Labadiena, su jumis aš, LSMU maisto saugos katedros profesorė Dalia Sekmokienė. Tai bus gyvenimas ir vlogas, nes labai paprastai, truputį pašmeikštaudama, noriu atsakyti klausimą, kaip pradėti mesti svorį nesilaikant dietų, o paskui rimčiau apie tai pakalbėsiu. Nes gali žmogus turėti daug įvairių sutrikimų. Ir aišku, norint mesti svorį, reikia pirmiausia konsultuoti su gydytoju dietologu. Keto dietas irgi aptarsiu. Nerekomenduoju ilgai laikytis, tik tiek pasakau. O pirmiausia, tai turite įsigyti svarstyklės. Ir pradžioj labai save motivuoti. Truputį daryti pratimus, kurie jums patinka. Geriausia jėgos pratimus, arba su hanteliais, arba atsispaudimus, arba pritupimus. Bet žinoti kiekvieno pratimo kontraindikacijas. Pavyzdžiui, ar neskauda kelio, ar galit pabėgioti. Ir jeigu tik tai galit stovėti, nesėdėti. Filmus irgi žiūrėti, negulint, o sėdint, ar netgi kai kuriuos stovint. Bet jeigu rimtai, tai ką tik tai nufilmavau, bet man galbūt jis išeis už kelių dienų, sumontuos apie rausvąją radiolę. Tai jau moksliškai įrodyta, kad rausvoji radiolė skatina medžiagų apykaitą ir skatina riebalų deginimą. Ta daro beveik visi prieskoniai, todėl aš labai skatinu gerti prieskonių arbatas, bet be cukraus. Ir jeigu jūs save motyvuosite, pirmas uždavinys, kurį pasakau, kiekvieną dieną lipat ant svarstyklių ir pasižiūrit savo svorį. Pradžioj užsibrėžkite, kad 2-3 savaitės ar mėnesį jūsų svoris nepaaugtų. Jeigu pamatėt 100-200 gramų paaugo, ryte ką gerkite. Man aš irgi savo neleidžiu daugiau kaip 68 kg, kad priaugtų. Ir jeigu aš taip pamatau 69, nes jis svėrė vieną, kad buvo 70,3. Tai ryte 2 puodeliai šilto vandens arba 3 puodeliai kažkokių aš mėgstu žolelių arbatų skirtingų. Tas kartais sunku, bet jeigu aš ryte sėdžiu prie kompiuterio, neturiu tų paskaitų, tai aš sau galiu leisti tą malonumą, užsiplikyti ir dirbti su ta medžiaga, bet ryte būtinai vieną puodelį šilto vandens. Ir, pavyzdžiui, neturėjau labai laiko, nebuvau įsidėjus nueit kažką nusipirkti pietų ir taip pat išgėriau 3 puodelius arbatos. Žinokit, labai gerai, tik vėl neperdidinkit vandens kiekio. Inkstam ne, bet apie valandą jaučiasi sotumas išgėrus 3 puodelius arbatos. Ir svarbiausia, neleiskit svoriui didėti. Išimkite visą šlamštą. Pirmiausia, pyragas, žinokit, tai tik tai gimtadieniui. Draugės gimtadieniui. Jeigu dirba dideliam kolektyve, kaip aš kur 40 žmonių, tai žinokit, 40 kartų valgyti pyragą jau truputį daug per metus. Taip sau leiskite gabaliuką per mėnesį. Ir be to, jį puikiai galite įsikepti ir sveikų patiekalų receptų. Antras dalykas, išimkite tuščias nereikalingas kalorijas. Tai pirmiausia, aš tik tai pakalbėsiu, kadangi čia blogas, apie cukrų. Baltus, miltus ir cukrų. Vietoj to keptus obolius vartokite, vietoj bandelių visada įsikepkite, jie mažiausia turi kalorijų. Arba tiesiog, kas mėgstat, pasipjaustykite agurkų, pomidorų su labai reikalingu aliejumi, kuris turi omega 3, tai mūsų lietuviškai judros, aliejai sėmenų ir kanapių. Irgi apie juos reikia šiek tiek nusimanyti, bet nieko, viskas gerai. Stenkitės visą laiką, jeigu darote kažką valgyti, pašokinėti truputį apie stalą. Labai svarbus aerobiniai pratimai, rankas papurtyti. Ir jūs matot, kad aš kažką dar rankose turiu. Tai norėjau pasakyti, kad pats baisiausias dalykas, kuris gal ir sukelia, nors mokslo nėra įrodyta, už tai kalbu čia tik kaip blogas, o ne kaip tikslus mokslo įrodymas. Šokinėjantis kiekis. Jeigu labai greitai cukrus patenka į kraują, yra tokia mokslo sąvoka glikeminis indeksas ir glikeminis krūvis. Tai glikeminis indeksas kaip greitai patenka. Tai daug tos gliukozės patenka ir mes atrodome žvalūs, darbingi, bet ne visa gliukozė gali patekti ląsteles, nes insulinas tai yra kaip traukinys į vagonėlius, čiučiuk, pakrauna tą gliukozę ir nuveža į ląstelę. Ir galbūt jis nespėja taip greit suveikti, gal tiek daug nereikia ir atsiranda rezistentiškumas tam insulinui, tai jau antro tipo diabetas grėsia. Bet jo prieš tai atsiranda šokinėjimas. Ir tada taip žmogus, taigi pakilimas energijos ir staigi nuovargis, vėl norės jos pakilimas ir nuovargis. Nereikia vartoti aukšto glikeminio indekso produktų ir daug. Tai atsisakot bandelių ir atsisakot cukraus.
Jeigu jau labai norisi kažką saldinti arba tas, jeigu dar geriate kavas, tai štai va yra ryžių sirupas ir agavų sirupas. Tiksliai glikeminis indeksas yra apie 40, kai cukraus 100. Tai daugiau kaip perpus mažiau greitai pateks į cukrų. Pavyzdžiui, iš krakmolo lietai lietai iš sudėtinių angliavandenių patenka cukrus. Aš dar primenu, kad ir blogas, kad mes visi turim kiekvienoje ląstelėje krosnis, už tai, kol jos gyvas, kol dega kažkoks tai kūras, tai mūsų kūno temperatūra 36,6, nu, biškai gali nukristi, bet jeigu ten nukris iki 30 ir negyvensim, nu, tai tas kūras, tai dažniausiai ir būna angliavandeniai, kurie gauni tiesiogiai su maistu, va, to trumpos grandinės arba netgi krakmolas, jeigu jų suskaldomas, arba iš riebalų. Tai va, verčiami jie irgi angliavandeniai, šiek tiek riebalų reikia, ypač apie fosfolipidų. Pasižiūrėkit mano filmą apie pasukas ir išrūgas, o kurie veganai iš visadalių pilnos struktūros grūdų aliejingų, iš kurios spaudžiamas aliejus, jūs gausite tų fosfolipidų, nu, tai mūsų smegenys, kepenys. Būtinai turite vartoti. Ir iš fosfolipidų, iš bet kokių lipidų. Lipidai tai yra lipidų dalis riebalai. Priskiriama kaip ir riebalai. Riebalai, baltymai ir angliavandeniai. Tai grubiai trys pagrindinės maistinės medžiagos, iš kurios sudarytas mūsų kūnas be biologiškai aktyvių medžiagų. Tai riebalai turi būti sveikieji, gerieji, tai yra nesotūs, omega 3, omega 6. O angliavandeniai turi būti žemo glikeminio indekso. Taigi cukrus, uogienės, užsišaldykit. Aš, pavyzdžiui, užsišaldau aviečių ir įdedu į plastmasinę tokią stiklinėlę aviečių, lygiai kiek stiklinėlės kokosų grietinėlės, ir įpilu kažkurio tai sirupo, su mikseriu, žiemą čia taip darau. Nes vienas iš giminaičių, jeigu jis retai užsuka, užsuka daugiau į mūsų garažą, bet aš jį pavaišinu, jis mėgsta ledus, kad ir žiemą. Tai va, ledai iškart kaip iš frizerio, tai yra negrūdinti, neužšaldyti. O šiaip aš irgi, jeigu man uogos truputį rūgščios, geriau, aišku, netrint, nes tada irgi trintų visų dalykų glikeminis indeksas padidėja. Bet jeigu jau kartais ką nors susitrinu, kur ar man per daug rūgštu, tai aš truputį įdedu vieną iš šitų sirupų. Tai dar metant svorį, atsiminkit, kad, kaip aš sakiau ir kartoju, labai svarbu, kad jūsų tų mitochondrijų būtų daugiau. Ir vien jėgos sportas, jis greitai augina ir padaro reljefinius raumenis. Bet medžiagų apykaita greitina. Labai paprasti dalykai. Padėjau tuos, kad parodyčiau rankų purtimas, sukimas per alkūnės, bet o čia pagrindiniai biologiškai aktyvūs taškai. Pirštų galuose galite pastuksenti, energija pagerės. Čia yra pagrindinai širdies perikardo, kuris nuima nerimą, plaučių kanalas, storojo žarnyno, trijų kūno dalių ir plonojo žarnyno. Tai jūs įsivaizduojat, visi eina per riešą. Riešus patrinam ir papurtom. Suaktyvėja va šitų visų organų veikla ir reguliuojamų funkcijų veikla. Alkūnės pasukinėjam ir truputį klubus pasukinėjam. Aišku, ir kojas dabar nerodau, bet papurtom pirštų galus, papurtom čiurnas ir kelius. Ir galima iš pečių pasukt, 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 pasukt. Ir taip yra aerobinis mitochondrijų kvėpavimas moksliškai. O paprastai jums pagreitėja medžiagų apykaita ir dingsta riebalai. Ir dar toks labai paprastas pratimas, taip aš pasakysiu, atsistoju ir aš įkvepiu, kiek galiu, iškvepiu. Įkvepiu, biškį sulaikiau kvėpavimą ir tuo būdu spaudžiu save, kiek įmanoma. Tik tai taip, kad neskaudėtų, dar iškvepiu. Įkvepiu ir spaudžiu. Reiškia, vis aukštyn, aukštyn, aukštyn. Galima net ir šonu spausti. Jums atrodo toks paprastas pratimas, bet jis suaktyvuoja, kad jūsų kūno apimtis per minutę gali sumažėti keliais milimetrais, o padarę tą pratimą 20 minučių, jūs pamatysit 1-2 centimetrai. Riebalai nieko nedingo, tik tai čia vyresniam amžiui, jeigu jau kūnas toks paplerės, už tai čia ir blogas, kad daug kartų yra matavę, čia kineziterapeuto pratimas, geriau laikosi kūno formos ir jūs iš karto lieknesnis. Tai visų pirma, reziumuoju, kasdien ant svarstyklių, cukrus lauk, pagalvokite, kuo jūs galite pakeisti, jeigu norite tuos užkandžius, obuolius ar kitus,
valgo tris kartus per dieną, nieko neperka. Svarbiausia, to viso to neturėti. Pavyzdžiui, aš cukraus neturiu, tik tai kaip kavinėse būna va tie pakeliai, jeigu kartais, jeigu kas ateis. Neturi, tada ir nereikia. Taigi visiems linkiu valios domėtis, kaip mesti svorį, o dabar tiesiog truputį užsimti 10 minučių sportu ir atsisakyti vieno vienintelio dalyko - cukraus ir bandelių. Nu, dviejų dalykų, bet čia tas pats balti miltai maišyti su cukrumi. Visiems linkiu valios. Laikykitės šitų nurodymų.